Sveiki! Pagaliau atvykau į Stambulą ir sulaukiau savo eilės plaukų transplantacijai nuostabioj klinikoj Klinikana. Einu susitikti su Kristina. Kreipiausi į kelias klinikas Stambule dėl plaukų transplantacijos. Kodėl pasirinkau būtent kliniką Klinikana? Man patiko jų prieinamumas, jų profesionalumas, taip kaip jie bendravo nuotoliu su manimi. Kodėl aš ją nutariau daryti? Visi klausia ir sako, kad pas mane yra plaukai ir jų daug, bet kadangi mano šeimoje vyrai linkę plikti, todėl aš nutariau užbėgti įvykiams už akių ir pasidaryti plaukų transplantaciją dabar. Kodėl aš pasirinkau būtent kliniką Klinikana? Dar kartą norėčiau pakartoti, kad man patiko jų profesionalumas. Taip kaip bendrauja Kristina, atstovė klinikos, man atsiuntė visus paaiškinimus, ko galiu tikėtis, visus mano lūkesčius ir viską mane tai pateisino. Buvau konsultacijoje pas gydytoją, jis nubrėžė man liniją. Gydytojas viską paaiškino, kad turi būti kokia simetrija. Nors truputį ir pergyvenu, bet pagaliau esame operaciniai ir pradėsime operaciją. Tai yra mano antra diena Stambule, aš esu jau po operacijos. Jaučiuosi puikiai, nors pagal galvą galima sakyti, kad man gal skauda, bet iš tikrųjų man tikrai nieko neskauda. O kai prasidėjo kelionė mano į Stambulą ir į šią puikią kliniką, tai aš rinkausi iš kelių klinikų. Pradėjom nuo balandžio pabaigos, bendravome su jos atstove Kristina, bendravau su daktaru, man buvo viskas paaiškinta, ko tikėtis, kokios gali būti pasekmės, ta prasme, visi niuansai, niekas nebuvo nuslėpta. Mane labai daug kas atkalbinėjo nuo šitos operacijos. Bet šiai klinikai yra 15 metų. Google, taip pat aš pasigūglinau, kas yra dabar labai populiaru, yra labai daug komentarų, yra klinikos labai aukštas balas. Ir kai atvykau, jau atėjau į kliniką, pamačiau klinikos atstovę Kristiną, apsiraminau, pamačiau daktarą, man jau tokia atsirado vidinė ramybė, kad viskas yra normalu, kad viskas yra gerai. Operacija, tai netrunka gal tas persodinimas folikulų, netrunka ilgai, maždaug apie porą valandų, bet pats pasiruošimas yra ilgas, maždaug apie 5 valandas. Aš bet kada galėjau nueiti į tualetą, nueiti palisėti, atsigerti vandens. Mane pamaitino, nes operacija truksta 7 valandas, paskui procedūra baigėsi 9 valandą vakaro. Aš norėjau, nors iki viešbučio čia visiškai yra arti, maždaug apie 5 minutės kelio, gal net mažiau, bet medicininis personalas manęs jokiais būdais neišleido, pavaišino mane pyragaičiais, sultimis, liepė sėdėti, liepė laukti vairuotojo iš viešbučio ir jokiais būdais manęs nepaleido. Ir pakankamai gerai išsimiegojau ir gerai jaučiuosi. Antra diena irgi aš galvojau, bijojau, kad bus skausminga, kad labai skaudės, bet vėl atvykau į Klinikaną, atvažiavau, kad man išplautų galvą. Tai tikrai jokių ten siaubingų skausmų nieko tikrai nejaučiau. Ir paskui turėjau vizitą pas gydytoją, gydytojas patenkintas yra rezultatais. Aš taip pat esu patenkintas ir manau, kad tas gijimo procesas bus pakankamai greitas. Man labai patiko, kad yra bendravimo testinumas su klinika, yra surašytas grafikas, kada tu klinikai turi atsiųsti fotografijas, kada tu turi pateikti ataskaitą apie savo savijautą. Tai parodo klinikos lygį ir klinikos rūpestį pacientu. Jeigu galvojate, kad jums reikia daryti transplantaciją, tai tikrai ją darykite. Tikrai procedūra yra neskausminga, tos 7 valandos tikrai jos neprailgsta
Ir tikrai puikiai klinika ir tikrai puikus med personalas. Ir aš džiaugiuosi, kad mes turime tokią puikią atstovę Turkijoje klinikos, tai yra Kristina, kuri kaip mama, kaip maža vaika tave visur vežioja ir net iki anestezijos jinai su tavim būna ir viską aiškina. Ir bet kada tu gali su ją susisiekti, jinai visada yra pasiekiama. Aišku, gali kartais atsakyti į tavo skambutį ar į tavo žinutę ne iš karto, gali atsakyti ir po keletos valandų, bet visą laiką atsako tau į kiekvieną klausimą. Ir man padėjo pilnai viskuo, todėl aš labai patenkintas, kad Klinikanų yra tokia puiki mūsų lietuvaitė, atstovė, simpatiška, protinga ir labai rūpestinga. Taip, va, tiek norėčiau jums papasakoti. Ačiū.